Labas vakaras. Šiandien Delfi interviu kalbame su premjere Ingrida Šimonyte. Sveiki. Sveiki. Rusija Ukrainą užpuolė prieš daugiau nei 3 mėnesius. Europos Sąjunga pakankamai aktyviai taikė sankcijas, bet sustojo ties šeštuoju paketu jau keletą savaičių nesutariama dėl vadinamojo šeštojo paketo, kuriame turi atsirasti rusiška nafta. Visai neseniai buvęs JAF valstybės sekretorius Henris Kissingeris pasakė atviru tekstu, kad Ukraina turėtų vardant taikos atiduoti dalį teritorijų. Ir bandymų vakaruose išsaugoti Putino veidą vis daugėja. Kaip jūs vertinate šitas nuotaikas? Prastai vertinu, nes kaip galima vertinti bandymą lipti ant to paties grėblio, kai rezultatą galime daugiau mažiau prognozuoti. Nes visi bandymai ar visi sprendimai, kurie leistų Putinui, taip sakant, atsitraukti ir vėl pradėti augintis tą patį imperialistinį raumenį ir po kažkiek laiko pakartoti tai, ką jis padarė dabar jau kitoje teritorijoje, kažkur dar labiau skverbintis į Ukrainos gilumą ar dar kažkokiu kitu būdu, man atrodo tiesiog rodo tai, kad kai kurie žmonės, jie užsispyrusiai nenori pasimokyti. Ir neramina tie dalykai, tai pasakysiu, neramina, bet kol kas žiūriu tai kaip į atskirų Europos politikų, kaip pasakyti, wishful thinking, tai yra tą tokį, nežinau, iš kokių paskatų kylantį įsivaizdavimą, kad kažkaip gali tą situaciją išsispręsti ne mūšio lauke. Suprantu, kodėl taip yra, todėl kad ekonominės problemos yra rimtos ir jos, aišku, slegia visų šalių politikus ir spaudžia, kažkur yra rinkimai, kažkur žmonės yra nepripratę matyti dviženklę infliaciją ir dėl to jos tai labai gazdina, darbo užmokesčiai ten jau seniai stipriai neauga ir visai kitokios ekonomikos ir aišku, kad tų iššūkių yra labai daug ir čia tarsi bandoma griebtis kažkokio šiaudo, kaip galimo galbūt sprendimo šitų problemų. Ir matau pavojingą situaciją, nes ta situacija gali formuotis tokia linkme, kad mes staiga pradėsim girdėti, kad dėl šitų problemų yra kaltas ne Putinas, ne karas, o yra kaltos sankcijos. Tai akivaizdu, kad didelio pasirinkimo aš manau, kad vakarai neturi. Todėl, kad jeigu vakarai dar kartą užlips ant to paties grėblio, tai tas grėblys trenks per fizionomiją ir tai tikrai nebus šitos istorijos pabaiga. Bet ar jis netrenkia jau per fizionomiją, kaip jūs sakote? Kaip stipriai dar turėtų trenkti tada? Ne, matot, vis dėlto aš kol kas nematau nei kažkokio labai pasikeitusio ūpo, tarkim, tokių valstybių kaip Jungtinės Amerikos valstijos tiekti ginklus ir kitą finansinę paramą ir tos pačios Europos Sąjungos galiausiai kaip struktūros, kaip šalių sąjungos, taip nepavyksta susitarti dėl šešto paketo, bet visi žino, kad iš esmės susitarimą įkaitų laiko viena valstybė, šiaip susitarimas tas būtų rastas, o tie kažkokie atskirų politikų pasisakymai arba jau seniai buvusių politikų, tokių kaip Henris Kissingeris, kurio pasisakymus galima vertinti įvairiai, nes kažkada jis yra argumentavęs maždaug tuo, kad jeigu jau Solženicinas ir Brodskis sakė, kad nėra tokios tautos kaip Ukraina, ukrainiečiai, tai maždaug reikia tuo ir pasikliauti, nes tai yra disidentai, mes žinome, kad tai yra to paties imperinio mąstymo dėje rusų kultūros veikėjai, tai visko matyt, kad pasitaiko žmonėm pasakyti, bet aš kol kas vis dar kliaujosi vakarų pasaulio vienybę ir tikiu, kad pavyks jos neišbarstyti. Net mes ne, kad jie įgarsina tai, ką kiti galvoja ir negali pasakyti, čia irgi tai gali egzistuoti, bet iš esmės mano dar klausimas kitas būtų apie NATO. Yra pirmųjų signalų ir apie juos jau irgi Lietuvoje kalbama šiek tiek, kad Lietuva gali nesulaukti tokio paramos, kokios norėtų iš NATO ir kad Madrido samite ir tas sprendimas gali būti nepriimtas. Kaip jūs manote, kiek realu, kad mūsų norai bus neįgyvendinti, nes jau kaip yra manančių, kad Rusija stringa Ukrainoje ir kad čia papildomų pajėgų pas mus nebereikėtų sulaukti? Yra tų tokių nuomonių, kurias galbūt kai kas bando įgarsinti, kad pirmą reikia sulaukti karo pabaigos ir tada maždaug žinoti, kiek ten tos Rusijos liko ir tada nuspręsim, kaip čia toliau dėliotis. Nemanau, kad tai yra toliaregiškas sprendimas, todėl kad sprendimai, kurių mes siekiame, tai yra būtent tos gynybinės pozicijos ir atitinkamai su tuo susijusiu ir pajėgumu ir vadinamo prepositioningo ir oro gynybos ir apskritai pasikeitusios NATO laikysenos. Man atrodo, tai yra pagrįsta ne
ne tuo, kad mes turim laukti kažkokios pabaigos, nes šitos pabaigos tikrai labai greitai ir nesulauksim, bet objektyvė geopolitinė situacija, kuri yra susiklošiusi, nepriklausomai nuo to, kaip ir kada pasibaigs šitas karo epizodas. Tai mes to siekiame, mes sieksime ir toliau savo interesus ginti, taip nėra lengva, nes reikia suprasti, kad daugelis NATO valstybių daug metų neskyrė nei išteklių, nei didelio dėmesio, nei ginkluotei. Ir dabar tai yra viena iš problemų, tarkim, tiekiant ginklus Ukrainai, kad sandėlius išsivalyti labai lengva, bet tuose sandėliuose kažkada ateina ta riba, kai jau nebelabai yra ką iš jų beimti. Gynybos pramonė tikrai ne visose valstybėse yra smarkiai išplėtota, Jungtinėms Amerikos valstijom gal to požiūrį yra lengviau, Europos šalim yra sunkiau, net ir Vokietija paskelbusi didelį finansinį indėlį į savo saugumą ir gynybą, vis tiek dar turės tam tikrų praktinių žingsnių praeiti, kol jie bus įgyvendinti. Aišku, mes galim pasidžiaugti, kad mūsų bendradarbiavimas su IFP lyderiaujančia Vokietija gynybos srityje yra geras ir tikrai produktyvus ir manau, kad ta reakcija, kuri buvo iš esmės pačios Vokietijos, buvo laiku ir greita. Bet žinoma, bendresni susitarimai, kai reikia konsensuso 30 valstybių, na, jie neteina taip lengvai. Briuselėje mūsų finansų ministrė su dar kitais keliais finansų ministrais pasiūlė konfiskuotą rusų kilmės piliečių turtą skirti Ukrainos atstatymui. Jūs pati pritarėte šią idėją? Aš manau, kad taip. Yra skirtingas tas turtas, kuris yra, na, jis nėra konfiskuotas kol kas, jis yra areštuotas. Tai manau, kad tas turtas, kuris priklauso Rusijos federacijai, pavyzdžiui, Centriniam bankui, tai aš nematyčiau, tiesą sakant, jokių didelių problemų, kodėl toks turtas negalėtų būti naudojamas Ukrainos atstatymui. Nes faktas kaip blynas, kad Rusija pradėjo invaziją ir Rusijos kaltiečiai yra akivaizdi ir man atrodo, kad čia labai kažkokie ilgi procesai galbūt net ir nėra labai prasmingi. Kai mes kalbam apie konkrečių fizinių asmenų turtą, ten oligarchų kažkokių susijusių ar politikų, čia turbūt bus truputėlį procesas keblesnis, kol tas turtas bus konfiskuotas, nes matyt, kad reikės įrodyti kiekvieno prisidėjimą ir ten kažkokie teisinės procedūros, nes nu, esam teisės viršenybės erdvė vis dėlto, bet jeigu tas turtas galiausiai būtų konfiskuojamas, aš nematau priežasties, kodėl jis negalėtų būti naudojamas Ukrainos atstatymui. Praėjusią savaitę skelbėme visų ES šalių apklausą apie tai, kas jų nuomonė yra kaltas dėl karo Ukrainoje. Ir lietuviai čia atrodo, ar yra arčiau ispanų ir vokiečių pagal savo matymą, 66% lietuvių mano, kad kalta Rusija, o tarkime mūsų kaimynai Lenkai ir Skandinavijos šalis yra gerokai toliau pažengusios šiuo procentu. Kaip jūs manot, kokios yra to priežastys? Na, čia turbūt gali būti įvairių priežasčių. Gali būti priežasčių ir Rusijos propagandos, kurios poveikis vis dėlto mūsų piliečių matymams nėra mažas. Ir čia netgi nesant, tarkim, tų kanalų dabar, na, negalint jų stebėti kiekvieną dieną ir ten to melo semtis, man atrodo, ką labai gerai suformavo šitie propagandiniai įvairūs kanalai ir laidos, suformavo tokį įprotį abejoti viskuo, ką sako oficiali valdžia. Tai reiškia, jeigu oficiali valdžia sako, kad kalta Rusija, tai tada turbūt... Tai turbūt, kad yra viskas ne taip, nes viskas ne taip buvo apie vakcinas, viskas ne taip buvo apie COVID-ą, viskas ne taip buvo visais kitais gyvenimo klausimais, tai ir čia turbūt yra viskas ne taip. Tai gali būti, kad čia yra to poveikio tiesiog ir tokio nenatūralaus. Ne šiaip natūralu yra nepulti tuoj pat pasitikėti viskuo, ką sako, tarkim, kažkokie oficialūs kanalai ar tarkim, da, kvestionuoti, gal yra normalu, bet tokie skaičiai, man sakyčiau, kad jau liudija, kad tas įprotis yra jau susiformavęs kaip negatyvus įprotis. Kalbant apie Lietuvos aktualijas, Seimui pateiktas, apkarpytas, perdarytas partnerystės įstatymas. Kaip Jūs manote, jis jau bus priimtas Seime? Na, iki priėmimo yra labai tolimas kelias, nes pirmiausia, jis turi praeiti pateikimą. Aš labai norėčiau tikėtis, kad bent jau dalis kolegų, kurie negalėjo paremti ankstesnio projekto dėl įvairių dalykų, dėl to, kad jis numatė civilinę metrikaciją, dėl ten pavardžių klausimų, galėtų paremti bent jau šitą projektą, bet ar taip iš tikrųjų bus, tai mes pamatysim tik tai tada, kada bus balsavimas plenarinio posėdžio salėje. Kas lauktų koalicijos tokiu atveju, jeigu būtų nepriimtas? Nežinau, matot, niekas koalicijos
koalicijoje koalicijos partnerių pririštų už kojos nelaiko. Ir čia matyt kiekvieno koalicijos partnerio apsisprendimas esant vienai ir kitai situacijai, kokius sprendimus daryti ir kiek norisi, tarkim, kažkaip statyti ant briaunos vieną ar kitą situaciją. Bet šiaip vakar, po to, kai buvo priimtas sprendimas dėl pagalbinio apvaisinimo įstatymo pakeitimų, aš tiesiog atsisėdau turėdama minutę ir pasižiūrėjau tą įžymų į mūsų koalicijos susitarimo sąrašą įstatymų, kurie yra na, vertinami kaip tokie galbūt labiau probleminiai, kurie nėra įtraukti į vyriausybės programą, nes jie turi spręsti Seime, kadangi šiaip jau vyriausybė turbūt neturėtų problemų jiems visiems pritarti, bet Seime gali būti įvairių nuomonių. Tai iš 8 įstatymų mes esame priėmę 3,5. Tai per trečdalį kadencijos tai nėra blogas rezultatas. Na, tiesiog partnerystė ir narkotikų dekriminalizavimas, tai buvo tokie du kertiniai Laisvės partijos, jeigu kalbam apie šį koalicijos partnerį. Aš negaliu spręsti už Laisvės partiją. Jeigu Laisvės partija nuspręs, kad kažkuris konkretus balsavimas Seime, ypatingai jeigu jis bus nesėkmingas, bus tiek, pažeidžiantis partijos interesus, kad jį nuspręs trauktis iš koalicijos, tai veikiausiai tokį sprendimą priims. Ar gali būti socdemai jūsų ramstis tokiu atveju? Dėl partnerystės įstatymo? Na, tarkim, arba šiaip bendrai, jeigu Laisvės partija nuspręstų pasitraukti. Na, aš manau, kad aš nenoriu spekuliuoti. Jeigu atsitiktų tokia situacija, kad koalicija sugriūtų, tai tiesiog būtų derybos dėl naujos koalicijos, kaip visada būna. O su kuo jos būtų ir kokiomis sąlygomis, tai tikrai, man atrodo, nėra vertėjęs dabar apie tai kalbėti, nes mes dar net nesame turėję balsavimo dėl partnerystės įstatymo. Po to, kai jį turėsim, tada manau, kad ir galėsim kažką kalbėti daugiau ir sakau, čia priklauso ne nuo manęs. Aš nematyčiau vertės griauti koaliciją, turint minti, kiek darbų yra pradėtų, net jeigu susiklostytų kažkokia man asmeniškai tikrai nemaloni situacija, jeigu pateikimo projektas nepraeitų, tikiuosi, kad praeis. Bet kita vertus, na, tikrai negaliu pažadėti Laisvės partijai, kad įstatymas bus priimtas, nes tai priklauso ne nuo manęs. Ne nuo didžiosios koalicijos partijos. Na, aš nesutikčiau, todėl kad vis dėlto didžiosios koalicijos partnerės programoje niekada nebuvo partnerystės įstatymo. Nepaisant to, kad partijos pirmininkas jį palaiko, nepaisant to, kad aš jį palaikau, niekada tai nebuvo programinis mūsų įsipareigojimas. Jeigu jis būtų buvęs ir mes jo nevykdytumėm, mums būtų galima kelti šitą klausimą, bet taip nėra. Tai žodžiu, kaip ir nėra įsipareigojimo ir Seimo narių tarsi na, nėra matot, kaip yra Seimo narių iš politinių partijų, kurios turi tai savo programoje. Ir kodėl nebalsuoja? Turiu omeny liberalus tos tris. Ir dalį liberalų sąjūdžio, turiu omeny ir socialdemokratų partiją. Tai yra partijos, kurios turi tai savo rinkiminėse programuose. Ir todėl kelti klausimą, kodėl jūs nevykdote savo rinkiminių pažadų šiuo atveju, yra pagrįsta. Kelti šitą klausimą Tėvynės sąjungos frakcijai, manau, kad yra keista, nes tokio pažado niekada nebuvo. Na, taip, iš tiesų pamatysime, ar tai taps tokiu akmeniu, už kurio užklius ši koalicija, ar ne, nes įtampa tarsi tikrai auga ir vien iš to, kad projektas buvo labai peržiūrėtas. Ne. Projektas buvo peržiūrėtas siekiant atliepti tas pastabas, kurios daliai Seimo narių buvo motyvas nepalaikyti pirmojo projekto. Ar tai buvo tikras motyvas, ar tai buvo tariamas motyvas, mes pamatysim per balsavimą. Iš kritikos, kad kažkaip pasikeistų pozicijos. Aš manau, kad kai kurie žmonės niekada nebalsuos už jokį partnerystės įstatymą, ir tų žmonių nuomonę nesimčiau remtis, todėl kad tiesiog ta nuomonė yra nuosekliai neigiama ir ji tokia ir išliks. Kalbant apie kitas Lietuvos aktualijas, šalyje šiuo metu yra didžiausia infliacija Europos Sąjungoje, kainos auga, vyriausybė priėmė vieną antiinfliacinį paketą. Jūsų akimis, ar rudenį neprireiks kito? Kaip ir sakiau, kad jeigu tik norėčiau patikslinti, kad šiuo metu didžiausia infliacija vis dėlto yra ne mūsų šalyje, o Estijoje, tai mes čia... čia ir yra tas, kad mes imame vieno mėnesio duomenis ir bandome tais mėnesio duomenimis daryti kažkokias toli siekiančias išvadas. Yra didelis labilumas. Pamatysim, manau, kad gegužės pradžioj, ar tas spartėjimas jau išsisėmė, ar dar ne. Gegužės duomenų, kurios ateis birželio mėnesį. Taip. Tai aišku, kad mes visos Baltijos šalis, nes iš esmės čia toks prasilenkiantis dalykas vieną mėnesį viena valstybė, kitą mėnesį kita, todėl kad mes visos šalis esam labai jautrios energetikos kainų šuolių. Ir čia tame nėra nieko nuostabaus. Tai vyriausybė jau
teikdama biudžeto projektą, daug dalykų buvo įvertinus, nors tikrai neplanavo tokio didelio infliacijos šuolio, nes karas jį, aišku, kad užlaikė. Todėl, kad jeigu tai būtų buvęs tik tai tas rudeninis šokas dujų kainų, jis jau dabar turėjo būti išsivadėjęs ir tuomet tų papildomų priemonių būtų nereikėjo, kadangi jis neišsivadėjo ir tos kainos išsilaikys labai aukštame lygyje, tokiame, kokį dabar turime bent jau iki metų pabaigos mūsų vertinimu, tai tikrai, tai reikėjo šito antro paketo. Ar gali būti, kad situacija pablogės? Gali, nu, tikrai neturiu pagrindo sakyti, kad tai yra neįmanoma. Tai yra įmanoma ir tokio atveju žinoma, kad vyriausybė teiks patikslinimus biudžeto rudenį. Ką jūs pasakytumėte šiuo metu žmonėms, kurie mūsų klausosi ir na, iš tikrųjų išgyvena dėl to, kad jiems tampa sunku pragyventi? Na, vis dėlto aš norėčiau, kad žmonės atkreiptų dėmesį į faktus. Todėl, kad štai girdėjau neseniai kažkas minėjo, kad minimali alga buvo padidinta taip gana ženkliai, bet jau jos augimą sumažino, jau suvalgė infliaciją. Tai yra netiesa, todėl kad buvo ne tik minimali alga padidinta, bet taip pat padidintas ir neapmokestinamas pajamų dydis. Jis dar kartą buvo padidintas dabar. Dėl ko žmonių uždirbančių į rankas minimalią algą pajamos nuo praėjusių metų turėtų padidėti apie 18%. Tai tikrai tokios infliacijos mes neprognozuojame, jo labiau, kad mes neturime lyginti konkretaus mėnesio infliaciją, vis dėlto turime lyginti vidurkius. Lygiai taip pat ir kalbant, tarkim, apie tas pačias pensijas. Pensijos buvo indeksuotos jau ir taip dviženkliu skaičiumi, dabar indeksuotos papildomai. Socialinės išmokos įvairiausios, kurios yra pačių mažiausių pajamų kategorija, ten tarkim, kažkokia šalpos išmoka ir taip toliau, kas priklauso nuo tų bazinių dydžių. Nuo birželio pirmos bus indeksuota nuo 15% iki 20%. Tai tikrai vyriausybė daro tai, kas nuo jos priklauso, tai yra ir plus kainų augimo, energetikos kainų augimo apribojimas, kam skirta tikrai nemaža biudžeto suma dabar su biudžetu. Tai aš suprantu, kad neramina ta situacija ir mane lygiai taip pat neramina, bet vis dėlto nesutikčiau su žmonėmis, kurie sako, kad vyriausybė nieko nedaro ir viskas jau tiesiog viskas prapuolė. Nes net ir makroekonominiai duomenys to nepatvirtina. Kaip ten bebūtų, ekonominiai duomenys pirmo ketvirčio Lietuvos buvo neblogi. Nesakau, kad jie tokie išsilaikys visus metus. Stoti mes kol kas nemanome, kad turėtų stoti. Kad turėtų sulėtėti, greičiausiai tai bus. Prezidento patarėja vakar pasiūlė pamąstyti apie PVM maistui. Na, čia šitas klausimas gyvas daugybę metų, dešimtmečių turbūt jau galima sakyti. Na, ar ne laikas mums sekti Lenkijos pavyzdžiui? Tai Lenkija, kaip žinia, tą padarė ir turi 12% infliaciją. Na, šiek tiek mažesnė. Tai šiek, ar jūs labai pajustume 12 ar 16%? Tikrai nepajustume. Tai sakote, kad nėra prasme. Mes tikrai nesvarstysime šito siūlymo dabar, todėl kad matot, ką gauni. Tokioj dinamikoje, kai rinkos konjunktūra yra tokia, kokia dabar yra, kad auga žaliavų kainos ir taip toliau, ir energetikos kainos, ir yra 100 priežasčių, kuo gali paaiškinti galutinio produkto kainos didėjimą, tikėtis, kad kainos sumažės, nu, yra, mano supratimu, labai naivus dalykas. Bet pajamos biudžete, tai prarandamos tikrai yra garantuotai, nes vartojimo žmonės tiek nepadidina, ypatingai bazinių vartojimo produktų, kadangi žmonės nepradeda valgyti dvigubai daugiau duonos. Jie, ir taip leidžia, jie tiesiog tuos pinigus leidžia ir yra, nu, jeigu tu gali pakeisti ten, sakykime, prastesnį produktą geresniu, tai tam tikro bazinio rinkinio, kurį žmogus vien turi vartoti tam, bent kad jisai būtų gyvas ir palaikytų savo tiesiog energetinį balansą, tikrai daugiau nesuvalgysi, negu kad tau yra būtina. O tai yra tie patys jautriausi produktai, kur sakytum, kad moralu taikyti mažesnį pridėtinės vertės mokesčio tarifą. Tai iš esmės tas kainos sumažėjimo rezultatas, jisai, na, aš ir toliau laikausi tos pačios nuomonės, kad jis yra nepasiekiamas. Tuo tarpu biudžeto pajamos sumažėja tikrai ir tada tu netenki galimybės panaudoti tas lėšas, būtent skirti paramą ar didesniam MPD, ar didesniam indeksavimui kažkokių socialinių išmokų. Tai yra tom grupėm socialiniam, kurių pajamos yra mažiausios. Na, tarkim, vyriausybė buvo dabar labai kritikuojama, kad jinai uždėjo lubas energetikos kainų augimui visiems vartotojams. Ir tiems, kurių pajamos yra didelės, ir tiem, kurių pajamos yra mažos, bet
kai mes kalbam apie pridėtinės vertės mokestį maisto produktam, tai yra lygiai ta pati situacija. Todėl, kad iš esmės didesnę naudą tokiu atveju netgi pasiekia žmonės, kurių pajamos yra didesnės, todėl, kad jų vartojama produkcija yra lankstesnė paklausos pokyčiam. Tų žmonių, kurių pajamos yra mažos, jie paprastai vartoja tiek, kiek jiems yra reikalinga, ir prekybininkams nėra intereso mažinti kainą. Kodėl? Nes jie tikrai apyvartą išlošti negali. Supratau, ar apskritai šiemet planuojama imtis mokesčių reformos, kurios tarsi buvo planuota pavasarį pradėti? Tai galbūt tie pakeitimai iki rudens Seimo ir pasieks. Manau, kad tai priklausys nuo to, kaip iš tikrųjų, kiek mes galėsim patikimai prognozuoti ekonomikos raidą ateityje. Nes bet kuriuo atveju tie pakeitimai, net jeigu ir būtų buvę pateikti pavasarį, jie vargu ar būtų įsigalioję anksčiau negu 23 metais, o greičiausiai ir 24-aisiais, nes būtų reikėję pasiruošti, tarkim, ypatingai jeigu tai gyventojų pajamų mokesčio kažkokios nuostatos, kuriom reikėtų daugiau laiko pasiruošimui. Tai dabar man atrodo, kad svarbiausias dalykas yra pasiekti tą stadiją, kai mes jau galim patikimiau prognozuoti, kaip atrodo ekonomika ateinančius 3 metus. Ar rudenį mes tokias prognozes jau galėsim daryti, pamatysim. Ir jeigu galėsim daryti, tai aš manau, kad prie tų diskusijų vis tiek grįšim. O ką labiausiai jūsų akimis reikia tvarkyti mokesčiuose? Na, mano supratimu, vis dar yra tie klausimai, kurie yra jau pradėti svarstyti, bet dar nebaigti, tarkim, žalio kurso dalykai. Tiesą sakant, dalis tų sprendimų yra ir dabar Seime, tiek tik tai, kad dalis kolegų nelabai nori juos svarstyti, nors jų įsigaliojimas yra numatytas pakankamai nuoseklus ir nuosaikus ir po kažkurio laiko. Tarkim, energetikos išteklių CO2 komponentė. Automobilių mokestis, su kuriuo vyriausybė parsiuntė namo pasiruošti patikslintą projektą. Tai manau, kad tą patikslintą projektą tikrai mes galim paruošti ir pateikti, ar Seimas imsis jį svarstyti, nežinau. Nekilnojamo turto mokestis, kuris buvo svarstomas ir manau, kad gali būti svarstomas kaip savivaldybių finansinio savarankiškumo didinimas, nes tiesą sakant, tą mes irgi savo programoje turim. Na ir gyventojų pajamų mokesčio jau tokia labiau generalinė peržiūra visų šitų skirtumų apmokestinimo suvienodinimo, bet čia jau yra didelis pokytis. Čia turiu omeny ir tai, ir tas skirtingas veiklas, ir skirtingą traktavimą socialinio draudimo požiūriu, ir sveikatos draudimo požiūriu, ir skirtingus tarifus, ir tai, kad apskritai visos pajamos turėtų būti suskaičiuojamos į vieną krūvą iš esmės ir apmokestinamos pagal tai, kokio dydžio yra žmogaus pajamos, o ne pagal tai, iš ko jisai tas pajamas gauna. Na, tarkim, darbo pajamos, kapitalo pajamos ir taip toliau. Dar viena aktuali tema – elektros tiekėjų pasirinkimas. Šiandien vyriausybė nesvarstė pačios schemos, kaip bus kompensacija priimta taikoma, ir gyventojai piktinasi, kad jie nežino, kaip jiems rinktis. Kodėl vis dėlto nuspręsta buvo neatidėti ir iki birželio 17 numatyti, kad žmonės turėtų pasirinkti tiekėjus? Todėl, kad tiesą sakant, skaičiavimus, kurie yra reikalingi vyriausybės sprendimam priimti, energetikos ministerija iš verto gavo vakar. Ir tuos sprendimus mes priimsime pirmadienį, bet tai labai didelės įtakos neturi, todėl kad kompensacija bus vienoda. Tai iš esmės žmogui lyginanti savo kainos, savo tiekėją, reikia vertinti visus kitus parametrus, kurių ten yra tikrai pakankamai skaičiuoklėse atskleista. Ar tai yra žalia energija, ar tai yra fiksuota kaina kokiam laikotarpiu ir taip toliau ir panašiai. Ne, dar nepasirinkau. Pati nepasirinkau irgi, nes aš tikrai ten yra sudėtinga labai. Dar nepasirinkau, bet tikrai pasirinksiu. Ir taip, jau išsianalizavau, bet dar renkuosi tarp 2 alternatyvų, kadangi man yra tam tikrų apribojimų, kadangi aš negyvenu ten, kur yra mano elektros tiekėjas, tai man reikia labai gerai įsivertinti, kiek aš iš tikrųjų čia to vartojimo, koks čia tas planas man būtų geriausias įvertinant tai, kad aš tos elektros nenaudoju tiek tik tai, kiek namuose esantis prietaisai naudoju. Tai man atrodo, kad ta kompensacija jį bus numatyta visiems praktiškai tokia pati. Ir vertinant tą jau pasirinkimą, tiesiog reikia žiūrėti dabar esantį lauką ir įsiskaičiuoti, kad vyriausybė kompensuos kažkokią tarifo dalį. Suma, kažkokią dalį sumažinti. Tai bus keli centai už kilovatvalandę. Opozicija iš posto bando išversti žemės ūkio ministrą Kęstutį Navicką. Ar darbas ministro jūs tenkina? Vėlgi čia visada tas klausimas, kurį aš gaunu, ir man klausimas toksai, ar tenkina, ar netenkina. Ta prasme, ką reiškia tenkina? Galim paprašyti balą įsivertinti. Jo, tai šito aš nedarysiu. Ir man atrodo, kad
vėlgi esu ne kartą sakęs, kad turiu ministram pastabų, turiu pastabų ir žemės ūkio ministrui taip pat. Kai kurie priekaištai, kurie yra ministrui teikiami, mano supratimu tikrai nėra pagristi. Aš pati susitinku su žemės ūkio srities žmonėmis, su ta pačia žemės ūkio taryba, čia reguliariai mėgsta ateiti pas mane. Ir labai dažnai mūsų diskusija yra tokia, patraukit ministrą. Kodėl nes nepatinka? Nu, vat, nes nepatinka. Tai aš sakyčiau, kad tai nėra argumentas, nes tas nepatinka vis dėlto turi turėti konkretesnius pagrindus. Tai žinau, kas nelabai patinka, jau iš konkretesnių dalykų, na, ir tai bandoma ministrui prikišti kaip priekaištas. Ne va, kad jis yra aplinkosaugininkas, tai reiškia, jo čia tikslas yra sužlugdyti žemės ūkį, kadangi aplinkosauga suprask yra žemės ūkio žlugdymas. Bet iš ties taip nėra, todėl kad jeigu nėra aplinkos, jeigu klimatas ten užkaista iki nebevaldomų aukštumų, tai tiesą sakant yra labai didelis klausimas, ar yra žemės ūkis. Ir čia šitoje srityje suprantu, kad tai yra didelis pokytis, daug investicijų reikalaujantis pokytis, bet kita vertus žemės ūkis yra ta sritis, kuri vienintelė yra privilegijuota Europos Sąjungoje turėti savo atskirą biudžetą. Visos kitos rytis pretenduoja į tuos pačius sanglaudos pinigus, į tuos pačius biudžeto pinigus. Žemės ūkis turi savo bendrąją žemės ūkio politiką, į kurią jau niekas negali kėsintis ir iš kurios daugelis tų sprendimų yra vykdomi. Tai tokių, čia kolega vienas Seime pasakė, kad kažkas nemyli žemės ūkio, tai čia, nu, čia žinot, yra ne apie meilę. Čia klausimas, kaip galima tuos ribotus išteklius panaudoti taip, kad viskas kažkaip susidėliotų tą pačią kryptimį. Žemės ūkyje vis dėlto norėtųsi matyti daugiau pridėtinės vertės, mažiau tokio žaliavos išvežimo, daugiau vertės sukūrimo Lietuvoje ir tokių investicijų ieškom, kurios galėtų į Lietuvą ateiti ir tą padėti mūsų žemės ūkiui padaryti. Tai vėlgi, ministras yra, nu, kaip čia ne ledų kioskas, ne vyriausybė, ne ledų kioskas, ateini dirbti, žinai, kad gausi daug kritikos, kartais vertinsi tą kritiką kaip nepelnytą ir tai yra normalu. Tai va, yra labai konkretus klausimai, atsistoji tribūnai, tos klausimus labai konkrečiai atsakai. Tie klausimai, tie atsakymai arba tenkins Seimą, arba netenkins. O jūsų pačios principinė pozicija yra nekeisti vyriausybės sudėties iki kadencijos? Ne, aš neturiu tokios principinės pozicijos, bet aš tiesiog taip sakyčiau, kad kai man atrodys, kad ir jai man atrodys, kad kažkurį ministrą reikėtų keisti, tai tuomet aš tą ir darysiu. O tai, kad taip atrodo kolegoms iš ten kokios nors opozicinės frakcijos, tai yra jų valia. Taip visada opozicija taip atrodo. Yra ministrų, kurios reikėtų keisti? Na, tikrai nemanau, kad aš turiu gerą pakeitimą ir vien pakeitimą dėl pakeitimo daryti nematau didelės prasmės. Švedija jau paskelbė apie tai, kad tam tikros visuomenės grupėms bus penktoji vakcinos dozė rudenį. Ar Lietuva jau turi aišku planą, kaip bus kovojama su COVID-u, tarkime, rudenį jau? Vyksta ta diskusija, todėl kad nėra labai vienareikšmiškų atsakymų iš ties ir dėl tos penktos dozės, ar ketvirtos dozės dar čia šiuo atveju, kaip kam. Tai manau, kad bus vienokie sprendimai žmonėm, kurie turi kažkokias labai delikačias sveikatos būklės, tarkim, imunosupresuoti, onkologiniai ligoniai ir taip toliau ir panašiai, kur jau čia bus, jeigu bus medikų rekomendacijos, taip kaip buvo praėjusiais metais, kai dar dėl trečios dozės nebuvo sprendimo, bet jau trečia dozė va, tokiems pacientams buvo leidžiama, tai manau, kad čia tikrai didelių kažkokių apribojimų nebus, juoba, kad vakcinos turim pakankamai. Kiek bus reikalinga ar prasminga visuotinė vakcinacija, netgi tam tikrose amžiaus grupės, kol kas pasakyti yra sunku. Sveikatos apsaugos ministerijoje yra speciali grupė, kuri dabar dirba ties tomis rekomendacijomis ir manau, kad vasarą tos rekomendacijos bus paskelbtos. Na ir paskutinis klausimas, tema apie jūsų apsaugą. Jūs, Seimo pirmininkė, nenorėtumėte būti saugomos 24 valandas per parą, opozicija tai vertino gana kritiškai, pasakė, kad jūs norite pristaikyti taisyklės keliems žmonėms, tad neminėsiu kitų argumentų. Ar kaip jūs vertinate, ar nesibaiminate dėl savo saugumo apskritai? Na, matot, man atrodo, kad už savo saugumą pareigūnas taip pat yra atsakingas ir pats. Tai, na, valstybės pareigūnas gal čia taip. Yra taip pat atsakingas ir pats. Ir vėlgi, tas pasiūlymas, kuris yra pateiktas, jis yra pateiktas
Ne todėl, kad aš ten norėčiau į šokius eiti be apsaugos, o todėl, kad iš ties yra gyvenimiškų situacijų, su kuriomis gal buvę vyrai vadovai nesusidūrė. Galbūt jie daugiau buvo visada darbe, bet yra tokių situacijų, kai tokia apsauga, kokia yra numatyta dabar, pagal dabartinį algoritmą, mano vertinimo yra tiesiog neproporcinga. Nes jeigu kažkam atrodo normalu, kad man einant į valdovų rūmus mane lydi du automobiliai, kurie paskui parvažiuos lygiai taip pat į vyriausybės kiemą, nes aš pareisiu atgal, man tai neatrodo normalu. Jeigu kažkaisiu kokią nors šaulių pratybas ir su manimi ten miške turės būrys apsauginių... Jo, tai o ką jie darytų, jeigu, pavyzdžiui, būtų kažkokios pratybos, kai reikėtų į mane ten vaidinti, kad kažkas į mane šauna. Na, žiūrėkit, kaltinti kitus žmonės už gaidomis, mano supratimu, nėra labai etiška tiem žmonėm, kurie patys pasiliko komfortą gyventi savo asmeniniuose namuose. Ir tai buvo susiję su papildomomis išlaidomis ir nebūtinai pačiomis patogiausiomis darbo sąlygomis tiem patiem apsaugos. Aš neturiu omeny nieko konkretaus, bet aš tiesiog žinau, kad dalis žmonių savo įprastą gyvenimo būdą pasirinko vis dėlto preferenciją prieš tai, kas yra numatyta teisės aktuose. Teisės aktuose numatyta rezidencija, ne šiaip sau, ne todėl, kad rezidencija yra privilegija, o todėl, kad tai yra saugoma teritorija, kur žmonėm yra patogios darbo sąlygos ir kur tikrai lengva tą apsaugą užtikrinti. Tai man atrodo, kad tarkim, jeigu aš nuvykčiau į savo namus, kur yra mano namai, ne, ir kurie yra saugomi taip pat kameromis ir matomas yra mano kiemo perimetras ir taip toliau ir panašiai, tai turbūt nėra būtina, kad kažkur už kampo stovėtų dvi mašinos su jungtais varikliais ir dar mane saugotų kažkur vietoje, nes nu, man atrodo visa tai labai smarkiai neproporcingai. Ir man atrodo, kad tas darbo laikas, kurį leidžia ir apsaugos žmonės šitomis sąlygomis, na, nėra geriausiai vertinantis, tarkim, jų kompetenciją. Dėkuoju Jums už atsakymus. Šį vakar laidoje kalbėjome su premjere Ingrida Šimonyte. Visa geriausia.